ką daryti, jeigu susiduri su nemalone situacija, tarkim, kažkas atsitinka, kas tau labai nepatinka, kažkokia tokia situacija, ir tu supykęs nori jau išrėkt, atkeršyt ar panašiai. Tai ką daryti tokiose situacijose? Pirmas dalykas. Atsiminkime, kad prieš mus yra žmogus. Žmogus, kuris galbūt net ne nuo jo priklauso ta situacija. Galbūt taip susiklostė ar panašiai, o tu su juo turi bendrauti. Pavyzdžiui, padavėja kaviniai, tu gauni maistą neskanų ir tu viską išsakai padavėjai, nors ne padavėja tai darė. Suprantat? Ir kartais, iš tikrųjų daug tokių situacijų yra, kai bendraujame su žmogumi, nuo kurio niekas nepriklauso, bet su juo tiesiogiai turime kontaktą. Taigi, jeigu tokia situacija, nepamirškime, kad ten yra žmogus. Ir pirmas žingsnis, ką turėtume daryti, suprasti taip, kaip aš jaučiuosi ir tada užduok savo klausimą. Ar tas žmogus specialiai kažką padarė, ar jisai kaltas ar ne, nes mes iškart linkę uždėti priešo etiketę ir iškart viską išrėkti, išreikšti ir panašiai. Bet dažniausiai būna taip, kad tas žmogus arba net nieko nežino, arba nesupranta, arba net ne nuo jo priklauso ta situacija. Tai ką turim daryti? Įvardinam, kaip aš jaučiuosi. Antras žingsnis. Atsiminkim, kad ten yra žmogus, su kuriuo reikia pagarbiai kalbėti ir parodyti jam, kad, žinai, man reikia tavo pagalbos. Aš nežinau, ką daryti, bet man reikia tavo pagalbos. Tada žmogus pasijaučia labai taip gerai, nes parodome, kad mes gerbėme jį, mes tikimės iš jo pagalbos ir panašiai. Ir tada didėja tikimybė, kad žmogus norės padėti. Ir tada didesnė tikimybė, kad mes laimėsime ir gausime tai, ko norime. Pavyzdžiui, kompensaciją kažkokią ar panašiai.